Kas atvykusios į Drogo kanalą ir sveikinu jūs visas pagaliau įžengusias į rudens sezoną. Iš tikrųjų, tai yra asmeniškai mano mėgstamiausias metų laikas. Ir šiandien mano tema bus dantų priežiūra. Taip pat šalia manęs yra dvi pagalbininkės, kurios labai jaukiai įsitaisiusios miega. Tai yra mano dvi šunytės. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad vėl susitinkame ir rudenį bendrausim kartu. Taip pat noriu priminti, kad nepamirštumėt sekti Drogo kanalų tiek YouTube platformoje, tiek Instagram'e ir netgi TikTok'e. Tai iš tikrųjų Kamilė ruošia jums labai smagius TikTok'o filmukus. O mano paskyrą, žinoma, rasite visada Instagram'e. Aš esu Greta, bet jinai tai Greta ir galime judėti prie mano temos. Ir kaip ir minėjau, šiandien kalbėsiu apie dantų priežiūrą. Iš tikrųjų, aš galėčiau apie dantų priežiūrą kalbėti labai daug, nes 3 metus nešiau breketus, tikrai galėjote pastebėti, jeigu draugaujate su manim ilgiau, kad aš ilgą laiką buvau pasipuošusi breketais, bet dabar nesu. Ir papasakosiu, ką naudoti, kaip prižiūrėti savo dantis, kad juos išlaikyti gražius ir sveikus. Ir šios temos pagrindinis prekinis ženklas yra ProKudent, kurį rasite tiek elektroninėse, tiek fizinėse Drogo parduotuvėse. Ir tai yra puikus prekinis ženklas tiek kainos, tiek kokybės atžvilgių. Taigi dabar aš trumpai pakalbėsiu apie visus žingsnius, kaip reikia prižiūrėti savo dantis ir burnos ertmę ir parodysiu tam tikrus produktus, kuriuos galite pasirinkti iš ProKudent. Taigi, pirmiausia yra dantų valymas ir jo dažnumas. Tai dažniausiai iš tikrųjų valome dantis ryte ir vakare, kai kurie iš tikrųjų turi įprotį valyti dantis, jeigu turi galimybę po kiekvieno valgymo. Iš tikrųjų, mano asmeninėje rutinoje aš valau dantis ryte ir vakare. Dienos metu, jeigu turiu galimybę, tiesiog praskalauju dantis po kažkokio valgio, bet tai visgi yra kiekvieno individualus pasirinkimas. Antras žingsnis yra dantų šepetėlis, nes su kuogi mes valome dantis, taip su dantų šepetėliu ir tai yra labai individualus pasirinkimas, kadangi kiekvienas mes turime skirtingus poreikius. Mano atveju aš turiu itin jautres dantinas, todėl renkuosi švelnius arba itin švelnius šepetėlius, galbūt jums yra reikalingi stipresnių šerelių šepetėliai, tai yra labai individualu, bet tikrai kiekvienas rasite sau tinkantį. Taigi mano rankose yra būtent Ultra Soft šepetėlis, man labai patinka, kad būtent yra ir toks pasirinkimas, nes kartais kiti brandai turi tik tai soft šepetėlius ir čia yra būtent X išdėstymo šepetėlis, kas leidžia labai švariai ir kruopščiai išvalyti dantis. Taip pat mes būtinai turime pakalbėti ir apie elektrinius šepetėlius ir tai yra naujiena iš ProKudent ir būtinai turiu paminėti, kad būtent šis dantų šepetėlis niekuo nenusileidžia ir itin brangiems šepetėliams elektriniams, nes jisai yra 2 žingsnių ir 4 laikmačių elektrinis šepetėlis, tai reiškia, kad jūs turite tam tikrus pasirinkimus. Taip pat manau galima tikti, kad galbūt elektriniai šepetėliai tikrai yra efektyvesni dantų valyme, nes visgi tai yra didelės apsukos ir galime išvalyti dar kruopščiau savo dantis. Dabar aš kartu su jumis išpakuosiu, kaip čia viskas atrodo. Ir kaip matau, yra labai patogu, nes galima iš karto pakrauti šepetėlį. Štai taip atrodo elektrinio šepetėlio galvutė ir ji yra idealiai atitinkanti jūsų dantų formą. Ko pasekoje jūs turite dar efektyvesnį valymą. Taip pat noriu paminėti, kad įkrautas šepetėlis laiko 35 valandas, arba jeigu taip skaičiuojant, jūs galite jį kažkur pasimti ir jis jums puikiai atlaikys 8 dienas, tai itin gerai kelionėms. Ir iš tikrųjų noriu priminti vėlgi, kad būtina valyti 2 kartus dienoje po 2 minutes. Jeigu manote, kad jau laikas pakeisti savo įprastą šepetėlį elektriniu, tai tikrai pasižiūrėkite Drogę, ProKudent, būtent prekinį ženklą, nes tai bus tikrai geras kokybės ir kainos santykis, nes nebūtina iš tikrųjų pirkti pačio brangiausio šepetėlio, ypatingai jeigu tai yra jūsų pirmasis elektrinis dantų šepetėlis. Taip pat yra ir mažieji šepetėliai, tarpdančių šepetėliai, kurie yra iš tikrųjų labai gražios rožinės spalvos ir jie yra privalomi, jeigu jūs nešiojate breketus, tikrai jūs privalote valyti dantis su tarpdančių šepetėliais, kurie išvalytų visus tarpdančius ir vietas po breketais, nes ten kaupiasi apnašas ir jeigu jų nepašalinsime, gali iš tikrųjų išplisti uždegimas, tai tikrai rekomenduoju valyti. Taip pat juos galite naudoti tiesiog kasdienai, nesvarbu ar nešiojate ar nenešiojate breketų,
tikrai išvalysite dar kruopščiau savo tarpdančius. Ir iš tikrųjų jie yra labai patogūs, maži, galite juos įsimesti ir į kelionę, į rankinę ir tikrai turėti ant savo tiesiog vonioje staliuko ir nepamiršti kars nuo karto prasivalyti. Ypatingai tikrai žmonės, kurie itin rūpinasi savo dantų ir burnos higieną, naudoja visada tarpdančius šepetėlius ir turime iš tikrųjų imti pavyzdį iš jų. Ir trečias žingsnis yra dantų pastos, žinoma, tai mano rankose yra dvi skirtingos pastos, tai yra Sensitive, kuri yra skirta jautriems dantims, tokiems kaip mano, kurių dantenos kartais mėgsta pakraujuoti, todėl aš visada renkuosi Sensitive pastą, bet taip pat turiu ir kitą pasirinkimą, tai yra balinanti pasta, kuri tiks tiems, kurie vartoja daug kavos, juodos arbatos, nikotino ir nori palaikyti dantų baltumą, tai rinkitės būtent balinančią pastą. Ir dabar iš tikrųjų Droge ProQdent visai linijai yra taikoma 30% nuolaida. Tai tikrai galite išsirinkti savo patinkantį produktą ir dažnai netgi ProQdent pastos yra tiesiog pardavinėjimas taip, norint sumažinti gamtos taršą ir pasirenkant mažiau iš tikrųjų pakuočių. Ketvirtas žingsnis yra burnos skalavimo skystis, kuris yra labai svarbus ir man asmeniškai tai yra vienas svarbiausių produktų dienos rutinoje. Būtent šis yra nuo karieso, kas yra nuostabu ir aš visada rekomenduočiau naudoti būtent burnos skysčius su fluoridu, kuris stiprina jūsų dantis ir apsaugo nuo bakterijų ir karieso. Kariesas yra labai negeras dalykas, kuris iš tikrųjų atsiranda nepastebimai, dažniausiai su baltomis dėmelėmis ir jeigu mes jo negydome, neprižiūrime, nevalome savo dantų kruopščiai, jisai gali itin pažeisti mūsų dantis ir mes to net nepamatysime ir netgi ko pasekoje galime ir netekti danties, todėl būtina švariai kruopščiai valyti dantis ir aš sakyčiau būtinai papildomai naudoti burnos skystį nuo karieso su fluoridu. Taip pat yra ir mažesnė versija, kaip ir minėjau video pradžioje, aš tiesiog dienos metu kartais išsiskalauju dantis po kažkokio valgio, tai tiesiog galite va tokį miniuką įsimesti į savo rankinę ir turėti su savimi, tai čia vėlgi yra skalavimo skystis su fluoridu. Ir penktajame mūsų žingsnėje yra dantų siūlas, kuris yra būtinas ir privalomas ir neveltui tai visi kartoja. Ir iš tikrųjų vėlgi dantų siūlas apsaugo mūsų tarpdančius nuo bakterijų, nuo karieso to pasekoje. Ir iš tikrųjų galite sau tiesiog užsibrėžti tikslą, tokį kaip iššūkį, naudoti dantų siūlą kiekvieną dieną. Ir tikrai tą dieną, kai keliausite darytis dantų higieną, jūsų odontologas jus pagirs, nes tikrai matysis didelis skirtumas. Tai dantų siūlą galite išsirinkti savo patinkantį, tinkantį, vėlgi tai yra labai individualu. Lyginimui ir Jordan, tai čia yra dantų siūlas skirtas vidutinio dydžio tarpdančiam, tai kurie yra šiek tiek platesni, o čia yra ProQdent siūlas skirtas jautriems dantims. Jau jums atsibodo klausyti, nes mano yra jautrus dantis, todėl viskas yra parinkta pagal mane, bet vėlgi tai yra skirta jautriems dantims, jautrioms dantenoms. Ir paskutinėme žingsnėje yra tiesiog produktas, kuris palaikys jūsų burnos kvapą, tai yra purškiklis, kurį galite įsimesti į savo rankinę. Ir dėl ko dar galime pagirti šį ProQdent purškiklį, kad jisai yra antibakterinis. Tai sakyčiau, jeigu prie visų žingsnių pridėtume dar ir šeštą būtent burnos gaiviklį, purškiklį antibakterinį, tai užsidėtumėt labai didelį pliusą. Šiandien apie burnos ir dantų priežiūrą, tikiuosi, kad buvo įdomu ir galbūt susigundėt netgi pakeisti savo įprastą šepetėlį į elektrinį arba tiesiog atkreipsite daugiau dėmesio į savo dantų ir burnos priežiūrą. Man būtų labai smagu, jeigu kažkiek įpučiau daugiau jums ūpo rūpinti savo burnos higieną. Tai tiek šiandien, atsisveikinu, gražaus rudens ir susitiksime kitame filmuke. Mua.